Gegužė – odos vėžio prevencijos mėnuo, tad šįkart sveikatos rubrikoje tyrinėsime piktybinį odos naviką – melanomą, neretai išsivystantį iš gerybinių odos darinių, apgamų ir pigmentinių dėmių. Tad ką apie tai svarbu žinoti ir kaip galime užkirsti kelią rimtai ligai, kalbame su Sapiegos klinikos gydytoja dermatovenerologe Anastasija Malevič-Žemaite. Sveiki, Anastasija. Sveiki, labai malonu. Labai malonu ir man jūs matyti. Vasara čia pat. Saulės turime daug, tai turbūt šiek tiek yra ryšio tarp saulės ir melanomos. Ar teisingai suprantu? Tikrai taip. Ir pradėkim nuo statistikos. Ką sako ta statistika apie dabartinės sergamumo tendencijas šiuo vėžio tipu? Ir ar daugėja susirgimo, ar kaip tik tai mažiau žmonės serga? Labai geras klausimas, kadangi tendencijos šiais laikais nėra labai džiuginančios. Iš tiesų, kasmet odos vėžio yra diagnozuojama apie 2 milijonus atvejų. Melanoma tai yra rečiausia odos vėžio forma, jinai sudaro tik 3–5%, tačiau pati pavojingiausia ir yra paskaičiuota, kad kasmet sergamumas šią vėžio formą didėja kažkur apie 7%. O kaip manot, kas galėtų lemti tai? Ar kažkokia prasta priežiūra odos, ar kiti dalykai? Didėjančia tendencija būtent. Taip. Iš tiesų, gal lemia tai, kad mes geriau diagnozuojame, pacientams iš tiesų atvyksta vis daugiau žmonių tikrintis ir tas didesnis tikrinimasis iš tiesų, manau, ir lemia tą didėjančią tendenciją. Kokiais atvejais jie pas jūs atvyksta tikrintis? Ką pastebi ne taip ant savo odos? Tai dažniausiai pastebi kažkokius didėjančius, besikeičiančius odos darinius arba kaip tik būna atsiųsti vyro, žmonos, tėvų, ar ne, dėl to, kad pastebėjo kažkur ant nugaros, kitose mažiau matomose kūno vietose. Taip pat kartais matome tendenciją, kad rekomenduoja ir šeimos gydytojai, kas kitų specialybių gydytojai, kas irgi yra labai džiugu. Taip, tikrai džiugina ta statistika iš tos pusės, kad žmonės kažkaip labiau savimi linkę pasirūpinti. Taip. O kokie tie pirmieji simptomai galėtų išduoti, kad jau mus aplankė ta, jau nelauktoji melanoma? Iš tiesų, melanoma, jinai pati kaip ir neturi kažkokių simptomų, tai nėra taip, kad gali kažkas ten skaudėti ar kiti kažkokie simptomai. Iš esmės, jinai turi tokius įspėjamuosius ženklus, apie kuriuos mes visą laiką ir kalbame su pacientais ir, tarkim, vizito metu mes bandome edukuoti pacientus, kad jie naudotų tokią taip vadinamą ABCDE taisyklę. Tai jeigu, tarkim, apgamas darosi asimetriškas, jeigu jo kraštas, borders išplaukia, tampa nelygus, C-color, jeigu atsiranda, tarkim, kelios spalvos arba keli atspalviai, D dydis, jeigu, tarkim, jis yra didesnis negu 6 mm, arba E-evolving, arba kitimas laike, jeigu mes matome, kad tas darinys labai greitai keičiasi, didėja jo spalva, kraštas ar kažkas, tai tada jau mes turėtume sunerimti ir kreiptis pas gydytoją. O kodėl apskritai ant mūsų odos atsiranda apgamai? Ar tik nuo saulės čia? Aišku, saulė turi labai didelę įtaką, bet faktas, kad ir genetiniai veiksniai yra svarbus. Tikrai pacientai, kur ateina ir sako, mano mama, tėtis turi labai daug apgamų ir aš matau, kad irgi turiu. Tai ta tendencija yra, bet aišku, ilgalaikis saulės poveikis, lankymasis soliariumuose tikrai yra vienas reikšmingesnių poveikių ir tikrai odos vėžio tendencijoms būtent jisai turi lemiamą vaidmenį. O per kiek laiko maždaug atsiranda tam tikri pakitimai ir gali atsirasti? Kokios irgi jūsų, kokie pastebėjimai, kokios tendencijos? Iš esmės mes sakome, kad patikra turėtų būti kas 12 mėnesių arba kitaip 1 kartą į metus, nebent mes anksčiau pastebim, kad kažkas keičiasi, kažkas didėja, atsiranda naujo. Tai tas 12 mėnesių laikotarpis kaip ir skaitosi saugus, aišku, individualiai, nebent gydytojas nurodė kažkaip kitaip. Aišku, būna tokių kaip vadinamų žaibinės melanomos atvejų, kurie išsivysto per 2–3 mėnesius, bet tai aišku pasitaiko rečiau. O ką tada reikia daryti? Tai tada tiesiai pas šeimos gydytoją ar pas dermatovenerologą reikėtų keliauti ir kokių tyrimų tokiu atveju reikia? Iš esmės, čia jau priklauso nuo mūsų ir visos sveikatos sistemos. Tai aišku, jeigu mes kalbam apie privačią įstaigą, tai ten tikrai galima iš karto skambinti, registruotis ir būsite priimti dermatovenerologo apžiūrai. Jeigu kalbame apie valstybinės įstaigas, tai aišku,
aišku, reikalingas pradžiai šeimos gydytojo siuntimas, tai reikėtų kreiptis tą pirminę grandį ir tada jau gauti specialisto siuntimą. Kai pacientas atvyksta pas mus, tai aišku, mes pradžiai pradedame nuo pokalbio, išsiaiškiname tam tikrus rizikos faktorius, kiek, tarkim, laiko jisai praleidžia saulėje, ar saugosi nuo saulės, ar tai yra, tarkim, kremai, ar tai yra kepurės, ar tai yra rūbai kažkokie, ar, tarkim, jisai daugiau laiko leidžia pavėsyje, ar būtent mėgsta degintis. Soliariumai labai svarbus taip pat faktorius. Taip pat visą laiką pasiklausiam ir turime žinoti, ar pačiam pacientui buvo šalinti kažkokie apgamai, ar buvo jau įtarti kažkokie piktybiniai pakitimai jo vėžinė anamnezė bei šeimos odos vėžinė anamnezė, ar šeimoje kažkam irgi nebuvo diagnozuota odos vėžys. Ir tada jau, kai mes įsiaiškinam, tai tada jau apžiūrim pacientą pilnai, naudojame dermatoskopą, tai toks mūsų kaip ir pagrindinis įrankis, su juo mes matome prisertinę visą tą vaizdą, apgamo struktūrą arba darinio struktūrą ir jau tada galime įtarti, ar tai galėtų būti gerybinis, ar tai jau galėtų būti kažkoks piktybinis darinys. Ar dažnai pasitaiko tokiu atveju, kai žmonės atvyksta jau sirgdami melanoma, bet jie prieš tai net nebuvo pastebėję nei apgamų, nei pigmentinių dėmių, kadangi vis tiek turime tam tikras nematomas zonas ant savo kūno. Taip, tikrai būna tokių atvejų ir labai dažnai iš tiesų pacientai atvyksta dėl kažkokio jiems atrodo, kad baisaus apgamo, bet tikrai didžiąją dalim atvejų mums gydytojams jie būna gerybiniai ir mes matome visai kitokius vaizdus ir mes apžiūrėdami kūno darinius tikrai dažniausiai tą melanomą matom ne ten, kur pacientas matė. Faktas, aišku, yra tas, kad kažkokių papildomų ištyrimų nėra, tai realiai, jeigu mes įtariame, tarkim, melanomą, tai mes jau tada rekomenduojame chirurginį pašalinimą ir tada jau žiūrime toliau pagal tai, ką mes gauname iš histologinio atsakinimo. Tos nematomos vietos, jos tikrai yra, kadangi apgamai iš tiesų jie gali atsirasti bet kurioje odos vietoje, taip pat gali atsirasti gleivinėse, gali atsirasti junginėje, akių tinklainėje ar net galvos smegenų dangaluose. Tai iš tiesų yra tų vietų, bet taip plačiai pačiam žmogui, tikrai, tarkim, tikrinantis save, reikėtų nepamiršti pasižiūrėti užausių, reikėtų nepamiršti pasižiūrėti tarpupirščių, ar tai rankų, ar kojų, taip pat lytinių organų, burnos gleivinės, nes visur iš tiesų gali būti ta melanoma. Na tikrai, man asmeniškai net netikėta ši naujiena, ši žinia, ačiū už tai. Ir įdomu labai, ar visus tos apgamus visada reikia šalinti, kaip žinoti, kuriuo šalinti ir kaip tai padaryti ne tik efektyviai, bet ir saugiai. Iš tiesų, apgamų visų tikrai nereikia šalinti, nes kartais tikrai pacientai irgi atvyksta ir sako, tai gal geriau pašalinki man ir šitą, ir šitą, ir šitą, ir jau turėsim kaip ir didesnę tikimybę, kad nesusirgsiu odos vėžiu. Iš esmės, odos vėžys, jisai tikrai apie kažkur 40% atsiranda iš esamų apgamų ir apie 60, net 70% atsiranda de novo, taip vadinama, arba naujai. Tai pašalinus, tarkim, visus apgamus mes vis tiek nebūsime užtikrinti, kad neturėsime to odos vėžio. Apgamus šalinti reikia tada, kai mes įtariame, kad jis, tarkim, gali būti piktybinis arba jau turim kažkokį įtarimą, tada mes būtinai rekomenduojam šalinti tokį apgamą. Gerybinės kilmės apgamus rekomenduojam šalinti, jeigu, tarkim, pacientui jisai trukdo. Jis yra, tarkim, nuolat traumuojamas, kažkokia nepatogi jo vieta, užsikabina už grandinėlės, už kelnių krašto. Arba, tiesiog pacientui estetiškai jisai nepatinka, tada taip, bet šiaip normaliai tai tikrai nereikia šalinti visų apgamų. Užtenka juos stebėti. Ir dar turiu svarbų klausimą, kas yra ta odos atmintis? Teko ir apie tai girdėti. Na, sakykime, jeigu aš paauglystėje labai daug degindavausi, be SPF priemonių, be jokios apsaugos, tai kažkada ateityje man tai gali atsiliepti vienaip ar kitaip? Teoriškai taip. Iš tiesų, aš visą laiką pacientams sakau, kad jūsų oda turi labai gerą atmintį, nes tikrai pacientai ateina ir sako, gydytoja, aš dabar jau saugausi nuo saulės, aš nebevaikštau į soliariumus, bet vis tiek matau, kad atsirandat apgamų, tai kodėl? Tai iš tiesų ir yra būtent ta odos atmintis. Tai, ką mes viską jau esame pridirbę, kaip sakau, jaunystėj, paauglystėj, tai po to su amžiumi pradeda tą rodyti. Mūsų oda ir iš esmės atsiranda ir apgamai, ir įvairios pigmentinės
dėmės šlakai, nebūtinai tie tikrieji apgamai. Ir iš tiesų net teoriškai yra paskaičiuota, kad vienas rimtas jau toks nudegimas vaikystėje, kuris, tarkim, pasireiškia puslėmis, gali padvigubinti odos vėžio riziką. Ir pabaigai labai greitas, labai trumpas klausimas, bet norėtųsi rezumuoti, ką daryti, kaip apsisaugoti nuo melanomos. Tai iš tiesų pagrindiniai dalykai turėtų būti savistaba, reiškia, pacientas vieną kartą per mėnesį turėtų save apsižiūrėti, būtinai naudoti apsaugą nuo saulės, tiek kremus, tiek galvos dangalus, akinius ir tikrintis vieną kartą metuose.